Va čia jau, jau. Va čia tai. Ai, ką, čia tai. Gerai. Čia tai dydžiai. Atsargiai, tu virgelį paėsi. Na, va, čia dėmė kur čia. Va čia tai dydis. O kokia burnikė. Kokia burnikė. Kas čia buvo? Kas buvo? Sveiki žiūrovai, su jumis žuklės kanalas Fishing with Style ir šiandieną už mano nugaros jūs matote skirvytę. Atvykome čia su gera draugų kompanija, esu ne vienas, tai esmė yra tokia, kas manęs nepažįstate ir kas mus žiūrite pirmą kartą, tai aš esu Marius. Ir su manim šiandien atvyko. Atvyko. Žiūrėkit, žiūrėkit. Atvyko. Kukutis, VVV. Virginijus. Visi tikrai žinot, visi pažįstat. Iš dzūkiško tandemo. Tai, www.kukutis.com. Jis yra mūsų žuklės kanalo vienas iš remėjų. Ir šiaip labai fainas ir šiltas žmogus. Toliau pas mus kas. Simonas. Simonas. Jorena. Papoja. Sveiki, sveiki, sveiki visi. Vienas irgi iš mūsų žuklės kanalo vedėjų, daug kas žiūri, tai ešerius gauda viską ir su fideriu pasėdė. Tai va, toliau, toliau Karolis, Karolis. Karolis! Karolis tai yra žmogus KK žuklės aksesuarai, kad žinot, gamina kabliukus, irgi labai smagus žmogus. Kabuvom, kaip sakoma, netrumpa čia mes laiką, su dainom, su viskuo, tikrai smagiai pasibuvom, tikrai. Faino žmogus. Toliau, mūsų naujokas, vienas klubo narių, kaip sakoma, naujų bus, tai prašom susipažinti su Donatu. Opa, Donatai. Tai jo. Sveiki. Ir už kadro tenais dabar prie kameros mygtukas spaudo. Spėkit, kasgi daugiau, jeigu ne Edvardas. Tai va, malonu, kad pažiūrėjote įrangą ir dabar kaip mums sekėsi visas šiek tiek mes prabuvom dabar valandą. Nemažai. Skaityk, 24. 24 jau prabuvom. Tai va, ir dar planuojam pabūti kokias 8. Taigi žiūrėkit, kaip mums sekėsi prieš tai ir po to pamatysit, kaip sekėsi dabar po šito video. Atia! Atia! Nu ką, susidėjom daiktus. Judam iš Vilniaus į skirvytę pas Hebrytę. Gerai susirimavo. Jo, netyčia taip. Skirvytė pas Hebrytę. Netyčia taip gavosi, bet va. Naktis viską, 3 nakties viskas. Judam, 4 valandos kelio iki tenais. Hebra jau laukia, rado, užėmė vietą. Taigi, neplirpiam, lekiam pas Hebra ir susimatysim vietoj. Nu ką, rytas. Visą rytą, tą visą naktį neįkibimo. Buvo keli baržt, bet tai čia šikšnosparniai skraidė. Jau po biškį pradėjo žuvis judėti. Pastačiau platformą. Laukiam. Turėtų atvažiuoti tuoj Marius. Su Virgiu. Užkūriau laužiuką. Tai va, po truputį krūtam judam, laukiam, eisiu šertis tašką ir bandysim pagauti karšį. Nu va, sulaukiam Mariaus. Labą dieną, rytas labas. Sulaukiam Virgį. Pukučio vergučio. Daug negalima tavęs taip vadinti, nes ir įprasim tavę taip vadinti. Ne, aš jau neįpratę taip vadinti. Iš tikrųjų, čia yra jo pirmas vardas, o Virgis tai jau antras. Ko Virgis vadinti? Nu, įsismėgėm dar vieną vėliavą. Mūsų riba. Ir tenai. Žvejuosime, žvejuosime. Keliese, šešiese, septyniese dar daro vienas. Tai pirmadienį. Tai va, dar palapinę turėsim didelę. O pasimt, patikim, kareivišką. Gerai.
ką virgi darai? Bandom ryštis. Kaip vietelio, gerai išrinkom? Vieta super, žuvis juda, oras geras, pažiūrėtas dangus. Antai? Klasika. Žodžiu, žuvies bus, veiksmų bus, gera kompanija. Žodžiu, suduosime. Kas čia per feisbukinimai? Kaip, Mario, vieta gera? Ja, mes esam feisbuko žvaigždės, dabar tik sužinojau. Žmonės taip kalba aplinkui. Ką darysi? Tai gerai, ką kalba? No. I am star. Nes jau visą rytą dabar iš to ir juokiuosi feisbuko žvaigždės. Su žvaigždėje, kaip sakom. Svarbu, nes žvaigždėje tik tai jo. O visą tik tai yra gerai. Šiaip vieta graži man patinka. Va, koks vaizdas gražus. Nu. Kiba? Kažkas buvo. Kur kibimai? Va, sėmsi, ne? Atėkai minuką, kur ne? Čia gindeliu. O turi, kom to daryti. Reikia ten dėmes, kur ką čia darai? Bandom pagauti ešerį. Su Nepsonu? Jau. Turėjom vieną kibimuką. Neturiu. Atnešk. Vienas neturim. Virgi. Aš neturiu. Va tenais graištas. Karlis. Gerai, kad didelė komanda. Tai didelė komanda dirba. Yra vis laik smago. Karli, pagauk dar 3 drugelius. O, visai nieko, tik gražiai palankstė. Pasako, kaip Edvardas ant ko gavo? Edvardai, dabar žiūrovam prisistatyktų dar kartą. Aš esu. Edvardas. Ant kokio valą gaudot? Ant valo pinto. Gerai. Tai tiesiog papasakot. Nedidelis vietnogai. Porą sliekiukų ir... Dikiukų. Pasižiūrim. Dabar ką tik pašėrė, ne? Jo. Suvariau kokį 10 šeryklų. 10 šeryklų. Nu, tai vat reiškis darbas duoda turbūt naudo. O jauką kokį dabar, bet tik tai skonis. Jaukas mivardi, bet skonio neatsimenu, nes paėmiau iš šaldytų iš praeitos žvejybos, bet greičiausiai bus vanilas kopeksas jau. Vanilas kopeksas, įsivaizduok, dirba, reiškia saldumas dar valdom. Nu, gražiau pagarsk. Atstumas koks? 30. Gražu. Bet iš kur gražu? Gražu. Jis labai daug šneka, tai šitas karšis parodyk iš priekio, lūpytis kaip išneka. Nu ir ką tu man nori pasakyti? Šaunuolį. Gerai, dedam. Mariau, tai šitie noriu patik žvėjoti, vietą paprašyti reikia. A ne? Kad saugojo. Ai va, tai gerai. Gerą dieną. Sveiki. Kaip galvojat, įsiteksim? Jeigu tik telpat būtinai. Gerai, Mes tai tikrai. Va, kaip. Kibimas. Bandom. Turi? Turiu. Tu nesimaivyki normaliai šiandien. Aš visada, žinai, čia mano natūra tokia. Gal tu susėlai vakar buvai? Truputį, Balį. Susitikęs. Gal... Tik prakarpysite, jeigu ką? Ne, tai visada prakarpam. Lakis vėl? Viską iškarpom, nieko. O kas lieka už kadro? O čia taip dagė biškį tokį spyrį. O čia plakis geresnis? Plakis geresnis, tarpas tarp akių didesnis. Oho. Ai, gal ir nieko, gal. O.
Yra, yra. Įduosim, duosim kukurūzų. Davai, žiūrim. Mes turime didelį 5 litrų. Ne, nedidelis. Gražus. Normalas, nu, tai ką nedidelis? Gražus, nu. Gražus, gražus karšis. Graži žuvė. Normali žuvytė. Va, aš pagalba ačiū Edvardui. Vienas niekaip nebūčiau susitvarkęs. Tai va. Super team. Tai va. Oi, oi, oi. Ir ačiū telefonui, kad jisai jūs nufilmavo. Žiū, nu, parodykim. Tas daug šnek, ar ne? Šitas dar kol kas nešneka, nu, nesusipranta. Dzikai raudoni, dzikai balti, ne? Raudona. Dzikuškim. Mivardis palvos. Keltų. Na, čia yra išmetas jau. Į priekį rankas, padaryk jį 5 kilų. Opa. Šaunuolis. Čia, pagavai paleisk. Va. Na. Bet tu varžybose dalyvauji ir nori pralošti turbūt, ne? A, rimtai, varžybos gyvyksta, o kas per varžybos, tai vėliau išsiaiškinsim. Tai jau mes sakėm prieš tai, tu tik tai pamiršai. Bet tu gali ir paleisnis, jeigu tu jautiesi stiprus. Aš paleidžiu. Šaunuolis. Plauksi, sakai, aš dar neplauksiu. Šitas gali ir neplauksiu. Šitas įdomiai čia kažkaip. O, plaukia, viskas gerai. Jis apsimeta. Duobi, nagi. Varžybų gleivėta ranka. Maladės. Viskas gerai. Na kągi, papasakosiu dar vieną dalykėlį, tokį linksmą. Jūs visi irgi mūsų prenumeratoriai tame dalyvaujate. Kas sekate mūsų kanalą jau taip jau stipriai ir žiūrite mūsų filmus. Aš padariau apklausą. O apklausa buvo tokia, kad pas mus bus varžybos, tokios mini. Ir mes, kadangi gaudom šešiesi, kas mažiausiai pagaus žuvies, tai trys, kurie mažiausiai pagaus, kažką turės padaryti. Taigi, vat, paskaitysiu, ką aš jau buvau surašęs. Taigi, sutvarkysiu po žuklės visą aplinką ir su savo auto išveš šiukšlės. Tai yra vienas iš balsavimo variantų. Kitas padarys 20 atsispaudimų, 20 pritupimų ir 20 atsilenkimų. Trečias buvo padainuoti visiems dainelę, kur išrinks laimėtojai. Kokią dainą dainuoti. Tada pašokti gražų šokį. Ir dar buvo vienas iš pasiūlymų, tai tiesiog, kad pasiūlytų kažką, tiesiog, vat jūs žiūrovai, kad pasiūlytumėt, tai tik du pasiūlymai buvo, tai gal nelabai žiūrėsim. Tai vienu žodžiu, laimėjo pagal balsavimą, jūs išrinkote, kad pralošusieji sutvarkys visą aplinką ir su savo auto išveš šiukšles. Nu kągi, laukia mūsų pabaigos ir žiūrėsim, kas tie pralaimėtojai. Kol kas aš į tą nepapuolu, visai neblogai. Simas papuola, jis plakis gaudo. Jokauja, iš tikrųjų. Žiūrėsim, kas pralošė, tada eisim tvarkytis. Tai va tiek. Laukite galą, bus įdomu. Parodyk iš tikrųjų tą maslą. Parodyk maslą žmonėm, nes jau jie nuo vakar atvažiavė dar pyksta. Šiaip va, rodau žmonėm čia tai toks, bet buvo tai kitoks biški. Ne, buvo dzikutis, tik tai buvo raudona, balta. Dzikutis, gerai. Svarbiausia sudėti į lės tvarka, kad pirmas raudonas, po to baltas. Labai liuks. Tai reikia gal kabliukų. Va, turim kaimynus, pasisveikinsim su kaimynais. Mus jau pažįstat, su kaimynais pasisveikinsim, jeigu nepyks. Koks vardas, va, prisistatykit žiūrovam. Čia mes. Va, platformas, viskas jau pas vyrus, čia ne juokas jau. O kaip kitaip? O kaip kitaip, sako. Kaip pabandai, paskui kitaip nežinau. Aš tai sėdžiu nuogą užpakalį ant betonkės, man patogiau. Tai va. Gerai, draugausim, šalia kaimynus va turim. Nu. Reikia visiems bendrauti, draugauti. Visada. Kaip sakom, privažiavo. Privažiavo žmonės, sako, ar galim šalia atsistoti, visada galim, į tarpusų galim atsistoti, nes niekada aplinkos apsaugavo. O, pamajok. Ai, pasienį. Ai, tu neturi paso. Iškia moliuoja. Tai tu džemperį dar užsidėk, dar iškesnį. Tu paprašyk man žmonos, kad atsiūstų džemperį, aš neturiu paso. Aš neturiu paso.
Va, Karolis turi, ką? Kuoja. Kuoja. Graži kuoja. Kablis didelis, bet prarijo visą. Bet sakai, mažinsi kablį, ne? Sakiau, mažinsi, dabar dar biškutį palauksiu. Palauk, nes didelė žuvis bus ant didelio kablio. Slekiukas su dziku. Ok. Tušis. Pagavai, paleisk. Leidžiam, aišku. Ok. O taip. Ir iš jaukų maišymo persikeliam. Ir baigės, o taip norėjau parodyti, ką šiam maišymu. Gal tu nerodik. Bet dabar saldus kopeksą, nesusimaišiai. Tai reiškia, viskas gerai. Viskas tvarkingai dirba. Geras paimė. Paima vis laiką apie 8 kg, bet kol ištraukis srovė, ne, viską veikia, tai sudyla ir jis, nu, apie kilą gal. Niekas nesityčia. Kolegos, ne? Nu, iš šią naktį, man atrodo, viskas stebėjo. Kol visi miegojais lašinius, kuras samėjo. Gauti karšį buvo mastomas 1907 metais, kai aš gimiau. 1900. Čia bus greičiausiai. Čia žiūrėk tau, jis prieš kalniuką, va. Nu jie. Ajajajai. Žiūrėk, Edvardai, yra esmė, va, čia yra kalnas, čia yra lapai. Paforsuot turbūt reikia, ne? Reikia paforsuot. Bet tai nieko baisaus gal, ne? Ateis, tai karšiai. Svarbu, kas jau, kas suveikia. Ką tu čia atradai dabar? Įlindo ir nutraukiu. Bet prieš tai, ko maitinot? Nu, ta prasme, skonis. Skopeksas vanilo. Reiškiasi, dar neatšalęs taip vanduo, ar nori jie to saldumo? Bet maišu mano mesą, tai manau, turėtų tas pats veikti. O masalas? Du sliekučiai. Tavo tradicinis. Ir biškį dzikiuką, ne? Taip. Varau pas kebrą, pažiūrėt, ką ten makaluoja. Nu ką iš čia maišot? Yra skopeksas, ar viduose karpis gaudžiu. Nu nežinau, ar sutapimas, ar nesutapimas, bet su skopeksu pasidarėm. 30 karpis. O ne mune? O ne mune. Irgi karpiai. Ir karpiai, ir karšiai, ir karosai. Ir dabar tą patį varai? Ta patį, aš nu ant tą pačią stabiliai. Stabilumas, kaip sakoma, yra gerai. Lipiai. Visada žinau, kad aš tikiu tuo, ką aš darau. Labą dieną. Bet tu nuvažiuosi? Labas. Labas visi. Labas visiems. Girdi. Ką? Nuvažiuosi. Nu, pažiūrim, ką kaimynai pagavo. Smagu ir už kaimynus. Reiškias yra čia, jų reikia vat. Nu. Ką jau kepa, ne? Kepa. Suvėrėm, kepam. Va. Ruduoja. Ruduoja patruputį. Šiek tiek iš tikrųjų per menka žaryja. Bet kepa. Tai va. Tuoj pavalgysim, būsim visi laidingi. Eisim tada ir aš užsimėsiu. Viskas sakom. Nu, negėda kaimynai dabar gaudyti. Reiktų savo čia patelnę. Nu, biškis stambesnis. Nu, bet toks pabalės biškis. Nu, kažkoks tai. Seniai buvo pagautas. Va čia tai kepalas. Nu, bet koks pabalės. Mhm.
tuoj paraudonu. Nu. Ir kaip tai greitai jie. Kepalas grėzus išėjo. Gražus. Tai tikrai kaimamas. Gražu. Ką virgelį tu tarai čia? Bandom iš to, kad dūmus matuojam. Nu jo, reik pasitempti prieš kaimynus. Tempkit, kol nusileis. Laukit. Ačiū čia jau. Gerai. Pralaimėjau šitą vietą biškį. O pakeliam, gerai, taip, statom. Virš eilos. Gerai, dabar ištiesinom. Greitai leidim. Dabar žiūrėkit kuojas, jos neturi būti keistas, jos turi būti biškį nueit nuo žulniau. O, susitraukiam. O. Kaimyną. Pranti per atsivaryto. Išsiprinti to atrašo. Dabar. Nu, skanu šašlyko. Mūsų tyli. Tyli visi, matai, reiškia, viskas gerai. Valgome. Čia kur kai? Kaip jie toliau metą? Nebu. Nu, aš dabar nušuolė toliau. Pem penkis. Visai toliau nušuolė. Aš dabar daugiau negu pem penkis mačiau. Jau, iki 60. Na. Bet kaip žiūrė zamą. Gal apsimėtė tą žuvis mažą žuvim? Į karlišį panašus. Liuks. Gerolis. Žus. O kokia aukšlė. Štai meistras, blėt. Prašant. Pagaliau. Pagaliau tai kukurūzai. O kodėl jisai kakoja kukurūzai? Va, prišėrėm. Kas, kodėl, tai man atrodo, čia yra keisti dalykai. Čia iš mano teritorijos pagautas turbūt. O? Aukštėm pavau. Iškirpsiu šitą vaizdą. Na, viskas gerai. Viskas gerai, nu jau šitą jau stabdom. Turim marių žuvį. O gal ne. Ne, kažkas yra. Liuks. Žiūrėk, čia mano klaus. Mūsų valanda tie. Žiūrėk, mano valą. Kaip tai? Kimba. Kuoja, mes pakinsime rankomis. Ai, kuoja. Tai kam aš tą graibštą čia nešiu? Pabėgo. Ne, dar va, dar stovi prie betonkės, paimk. Kai žvėjų dafiga, tai ir bėgti reikia daug. Man jau stabina tik tai. Pagaliau, šitas galas atsidarė. Nes mano baisiai, nu nesidėkti. Oi, geras yra. Ir dabar niekas niekur nebeis, visi grįžt gal. Gerai, nenori kai visi.
Aš šiek tiek tarp... Čia yra tokios drožtikas, jas įėjim. Ir aš kai nusileidau... Va, dabar yra strigas, iš kur jis atleis. Jis turi atleisti. Iš kur yra strigas? Aš ant antros nusileidau šiandien. Man dabar kas kai įėjo. Atleiskim, valo. Nu tas ir yra, kad reikia pafarsuot biškį. Čia? Simuk išėjo, ne? Aha. Maladės. Yra geras. Geras, geras. Davai, geras, geras yra. Vau. Gal kaip sunku laikyti yra. Laikyk tu tik tai. Aš tam gramų stryklą. Kur tu čia parsitinti? Iš vieno galo. Bet jis netoli. Aš nežinau, žinau, neduos visiškai nieko, jėgos. Neiškai nieko, va. Jis netoli, žiūrėk, palauk. Arba užsirpinės palinės. Netoli. Neiškeli visiškai. Kel, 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 kaip gerai. Neužmerskai simaudį. Nu tai aš varysim. Aš jau pavargau. Nu jeigu čia karčias, tai bus... Upe, telne. Opa. Opa. Sakau, kai yra ką veikti. Gražu. Smagus. Zavė namo bus. Opa. Pirmas. Pirmas kirvytė kartas ir pirmas karčias. O sakai, nenori. Ką? Nu. Davai. Eik tu savo. Eik tu savo. Eik tu savo. Dabar jis niekur nebeis iš galo. Viskas. Gerulis. Šiaip gerulis. Jeigu tu neims, tas pasim. Žiūrė, du nuėsti. Sakau, reikia dėti du. Arčiau? Ne. Arčiau? 2 kilo kažkur. Tiek kokių porą gal kokių. Dar. 2 kg. Dar. Tai sakė, vakar pažįstamas, kam sakė, 7 pagavo, 14 kg bendras svoris. O tai šitą reikia mokyti fotografuojasi. Turi? Turiu. O ant Matilio ranko? Jo, Matiliaus primoviau ir slieką užmoviau. Va, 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 prisipažinai pagaliau. O Matiliaus tai nepirkom? Iš kur gavai? Geri dėdės čia paliko. Dėdės paliko. Nu, aš užmiršau. Būna, kevritų, tai būna. Tai paima žmonės, suprantat, ir netyčia. Išsiduoda. Davai, pabandysiu pats. Bandyk. Šiaip gera. Šiaip happens. Blogiausia vieta. Bet tai gerai ein. Matai? Buliam, va čia konservą konkretą. Tu, petelinė. Suvalotas. Ne, nėra baisus. Tik jėgos turi. Bet būna sportininkas, kau. Vai, koks gera. Bet dar baltas. Bet stiprus. Jėdva. Jėdva. Maladės. Ką sveikino Marius su pirmu karšiu. Ačiū. Arišo, arišo, arišo. Neklausiau vis tiek visų. Ir slėkelis ir dzikelis. Vis tiek. Dzikas ir Afrikoj dzikas. Nu, nežinau, aš vis tiek jau atikėjau. Va, ir pagavau. Ir atstumas, ką tik tai užmečiau. Keičiu atstumą. 25 metrai. Rimtai? Vakaras. Artėjai prie kranto. Ok. Faini. Davai, atsikabinau ir... Keičiam fazę. Kokia graži žuvytė. Oba! Marius gerai gaudo, ne? Biški matos čia, ne, kaip ir žuvis.
Marius susėtų gerai gaudas. Marius tik susėtų šiandien gerai ir gaudo. Taip va. Ne, bet aš moku tą dalyką. Baig, tu čia du. Čia jau imsi sėtų. Čia dvajakas. Dvajakas. Dar ir nerodo ant ko. Matilė ir Dzik. Aš išduosiu. Matilė ir Dzik. Matilė ir du dzikučiai gale. Eik, likė. Pavadėlis pusantro metro. Ilgas. Ilgas. Eik, bet turim tai. Ilgas. Pažiūrėk koks. Gražu, kai gaudome žuvį su FVS klubu. Geras. Ačiū uždėmesį. Geras. Ką Virgis traukia vėl? Tu lašinį užkandau biškį, pasistiprinau ir... Ne, nedidelis. Paimsi pats? Paimsi. Nedidelis. Dabar pasko, koks pavadėlis? 1,50 m. O storis 0,16. Dar vienas ant dikelio. Ant raudono. Ne fantastika, bet karšis. Jau smagu. Bėgo atsikabinti. Rytinis kibimas, toks buvo karšinis, bet... Panašu, arba didelis labai plakis. Tai turbūt... Karšis panašu. Jo. Smūgiai kaip mažo karšio arba didelio plakio. Sliekai, o sliekai mišliniai ar importiniai? Mėšlukai. Iš mėšluko. Lietuviško mėšluko. Ką turim? Ir pavadį uždėjau, žiūrėk kokią dydžio. Ir iš karto turim karšį gražų. Yeah! Sveikinimai! Yeah! Va to mes čia ir atvarėm. Vyrai, karšių. Sveikinimai Edvardui už... Atlikta rimta darba. Palaukite, nu traukite, nuėčiau. O dabar va, eisim. Žiūrėkit, parodysiu, ant ko pafilmuokit. O kiek slieko tu čia? Tris didelius sliekus uždėjau. Tris mėšlius. Ir galiukos nugnybiu. Va, gal šiek atrasim. Aš daug pradėjau iš reiklą karpyti, tu slieko. Būtik, kad neužsipenčiau. Gražuolis. Gražuolį jūs apadėjo. Jis gal iš mane gražesnis. Šiandien taip. Aš ką tik irgi, vat, matėt, pagavau matylius ir trys liekai. Edvardas susidėjo tą patį ir panašu, kad yra gerai. Dirbom, šeriam ir atėjo. Virgutį šeria. Nu, kas šeria, kas žvejoja. Taip. Nieko, nu vis tiek komandiškas darbas. Visada? Va, koks susikaupęs Edvardas visus. Nu jie. Žiūrėk, nutraukė pavadį. Nutraukė viską. Jau čia brūkė. O pavadėlis koks? Storio.
14? Aš irgi gaudžiu, aš 14 irgi gaudu. Aš 0-16. Atėti brovkė, įsmigo ir tuktelio. Gaila. Gaila, iš tikrųjų, nes buvo graži žuvis, ne? Nenugriau. Atsargiai. Buvo graži žuvis. Nu, nieko. Nieko, bet kažkoks įdėsys prasidėjo, kažką atrado. Žodžiu, karpams liekus, o ant kabliuką atvardai. Matylius. Kokštelį ir slieką vieną užkabinau, jį nugnybėjau. Tai va. Su muštinuką darai. Su muštinukas toks. Nu ką, laukiam toliau, ne? Na, bandom. Ir štai šaušo rytas nuostabus. Šašlaikus versime, pasiėmė mes iešmus. O, kaip gražys ir valo. Mėsytė šauniai išmasažuota. Namuose. Ji guli visa prie skoniuose. Tai šiandieną kas čia pas mus meniu? Šefas Marius, ką paruošim? Šiandieną bus šašlykas šiek tiek kitokio skonio. Tiesiog darysim aštresnį padaręs, nes buvau dviejų skonio padaręs. O kitokio skonio čia dėl to, kad jau antrą dieną stovi? Tai bus tikrai ir dėl to. Bet jūs matėt kokią kultūrą, va, su pirštinyte, tvarkingai. Nes... Žuvis po to labai jaučia, supranti, jeigu, ta prasme, va, tu imsi šašlaiką, nu, ir po to imsi tą jauką, taigi iš karto pasijau žuvį. Čia toks receptas iš tikrųjų, kad jisai su aištriausiom paprikom. Ir jeigu be pirštinių, o paskui gali netyčia prisiliest, kur nors, tai sugrauš. Gali būti labai, kad... Kažką skaudės, kažkuria tais vieta. Nu, žodžiu, čia žiūriu, apsiginklavęs, pasiruošęs, kaip visada, klubas sotus, grįžta namo po 2 kg priaugęs po žvejybos. Būtent. Jeigu važiuojate į žvejybą, žinokit, kad alkanų nepaliksim. Kągi, paliekam virtuvė šefo Mariu, turi kibimą, sėkmės Mariu kepant šašlaikus. Plakį turim dar vieną, va, žiūrim, Simono stabilumų ribų nėra. Vėl dirba stipriai, matau, išsijuosęs, duos tam plakiui, nieko neduos. Čia šitas didžiausias pats turbūt. Čia didžiausias šiandienas. Žodžiu, šauniai, tu čia Simai sportuoji. Dengimės. Reiks tave deleguoti feederio varžybas, nes matau, ant kiekio gali pavaryti. Ant kiekio. Oi, čia mažas karšiukas. Rimtai? Mažas karšiukas. Viskas leidžia, auga, tegul viskas didesnis. Pavis. Ir štai Edvardas užlipęs. O užlipęs dėl ko turim... Filmuoja. Sveiki, aš bėgu su šašlykais atnešti į sietelio. Prašom, bėgam. Ar jūs matot, kiek energijos pas Marių? Edvardas ką tik nulipo nuo platformos. Sako, niekšį nekimba. Ir... Bam, yra. Ir bam. Gal norite šašlikėlio? Žalio. Tai jau po 2 dienas pastovės marinatę galima valgyti ir žalę. Drąsiai galima, tikrai bus skanus. Donatas ateina į pagalbą. Dabar svarbiausia... Kad nebūtų taip, kaip buvo su prieš tai žuvim pagauta. Dabar viskas priklausys nuo Donato. Čia filmuoja tegul. Čia va, žiūrėkit, tenai kamerį. O, taip. Jo, bet... Aš lakstu. Geras, žiūrėkit. 2 kabliukai, mano su Matyliu ir su dzikais jau po smirdusiais. O, ik tu, kai čia rimtas, pažiūrėk. Įsivaizduok su kabliukį, tu, su dzikais. Jo. Tai va, mano 3 kabliai, kur... Gerai, papozuoju ir tada imsiuos išiminėti. Auskaruotas. Kaip čia buvo?
Mano meškerės kliovas, žiūri mano valas ten, tai iš pradžių tavo, užkabino su žuvi. Žodžiu, prasidėjo. Čia gražus. Čia gražus. Kaip tavo, toks pat. Didesnis, man atrodo. Vis didesnis. Kepalas. Tai čia jis pridarė cirko. Tai jis užkibo jau? Mano tenai buvo užmesta, normaliai tiesiai. Aha. Ir Mariui kibimas, ne? Tai mano šita žuvis atėjus per tas meškeris, kaip pas mane nesimatė meškerės, aš nežinau. Bet esmė, tame ištraukiau Marijaus, po to mano valą žiūri, čia užkaina. Paėmu žinai susivyniot, sėdė. Trys lėkeliai. Trys lėkeliai. Labai įvairiai kemba. Žodžiu, praktiškai kiekviena meškerė su skirtingu masalu. Nu, šiaip jau turi varijuot, eit vaikščiot. Patrauk tą graipštį. Kelia, beliak. Nu, pasakyk, ką nors. Daug ir aš ateiksiu. Va, sako kažką. Kol šašlykus veriam, kažkas pavaduoja mano meškerės. Šiaip ten savo. Jaunuolis. Skambotis nedirba. Už tai, kad per žemai ir dėl. O šiaip. Kliuvinys. O, formalus graipštą reikia? Ne, ne. Valio. Nesikeikiam tiesioginį meterį. O šiaip. Su žolėm. Graipštas. Gera? Graipštą reik. Gera yra? Karšt. Aš matau jau viskas, jau nesuku. Ai, doncija imsi, nes negaliu sukti žolį. Karšis. Yes. Neskubėk, neperšokės per griovį. Opa, pa. Tai kam reik dėkoti? Man. Ačiū. Visam klubui. Ačiū. Net neskambėjo, vergi. Ateik, aš žiūrėsiu. Bet aš jį girdėjau. Panašu, būsim atradę. Sliekai. Sliekai, dzikai. Faina. Stebinsim žmogų. Padovanosim iš tikrųjų. Kaip tik pagavo karšį. Jis yra labai laimingas, o dabar aš įsivaizduoju bus dar laimingas. Tai vat jums dovanų, kad jūs gaudot. Kad jūs gaudot, mes jums dovanų. Tai dar priedo, vat ir pagavo. Čia šiaip turiu. Dvigo balaimė, kaip sakė. Gerai, dėkui. Turiu. Facebook'e ten žvejys ir ten tokioj grupėj. Bet tai čia jūsų uždara turbūt, ane? Ne. Mes atviri visiems. Mes rodom, ko gaudom, su kuo gaudom, kaip gaudom viską. Mariu. Man parduotuviai pasiūlė. O kurio čia parduotuviai? Centre.
šilutė. Ai, šilutė yra, ne? Nu jau, yra šilutė. Gerai, čia tie 3 kg daug. Geras jis rūpų. Mes gaudom ir karpį su jais. Jau aš ant karpį ir bandžiau. Tai čia žvejojau ant karpio, bet man nepasisekė šiemet karpio paimti. Žinot, viską būna. Būna nuo dienos, mes būnam net privačiuose telkiniuose, gaudom komerciniuose. Atvažiuoja nieko. O jūs karpio čia norėjot pagaut karpius? Kaip? Čia gaudyt karpius? Nu jo, čia skirvytė. Aš trečioje krantinėje turiu 2 filmus padaręs gale. Na, pagavau. Yra ateimai. Tai ir čia pagavau karpių vasarą. Va. Arba nešusia reikmas. Žodžiu, netrukdavo. Gerai, dėkui, jo. Čia bus gražus karšis. Karšis su dovana. Ačiū. Žodžiu, kaip suprantam, reikia duoti jauko, nes žuvis aktyviai pasidaro, kai duodi. Taip. Aš geriausiai sakau, va, žiūrėk, jūs tik pamėtėt ir viską duodėt. Tik pamėtėt, žiūrėk, ir visą liniją atsidarė į įsikibimą. Tai tu nuo pradžių reikia dabar mėtyti. Visą jau tai gerai, ten duodi, jis ateina jaukas. Ten. Ir pasidarėm, žiūrėk, pasidarėm vieną atstumą. Ir iš tikrųjų, Visi vienam atstumė. Turi 3 taškus reikia. Visi gaudom vienam atstumė, žiūrėk, ir šeriam vienam atstumė ir labai gerai gaunas. Vienu žodžiu, jauko turim, reikia duoti jauko. Taip ir gaunas, kad jo reikia duoti. Ir jauką gyvo. Gyvo reikia duoti. Gal slieko pakarpom pabar? Karpom. Na, galima, galima ir dviko įmest. Galim, yra, va čia va. Kastė yra, davai. Miksuoti iš karto. Naktinių pakarpysim. Aš žirklės savo pasimu. Aš yra įsaukti. Žiūrėkės, kur irgi gali susiverti. Va. 40 dėkiokų. Tad dar sakyti. Apruką nepasirinkti. O kaip yra dzikų, yra dar? Yra. Raudonų gal įmes? Taip, po biškį įmes, kažkui. Nes ką mes pamatėm, kad tas davė naudos. Žiūrėk, viskas ramu ir šiuo įdavė rezultatą. O užteks savytė. Ir jaukas tavo koks tu dirba? Prieš tai, kur šėjo. Šėrėm ananasinio saldus, tai žodžiu dabar imam irgi saldų. Skopeksą dėsim saldų. Prieš tai ananasinis, tai ir skopeksas, ir ananasas, yra šviesus jaukai. Va dar spalva daug ką reiškia. Iš tikrųjų. Kuo šviesesnė. Ir kuo šviesiau, tuo geriau. Ir nepagalėjom gyvo. Ir gyvo nepagalėjom. Nes jaukai išsiaiškinau, kai atvažiavom pirmą dieną užimti vietos, tai žvejai išsikė, sakė, kad žvejojo su tamsiu visiškai jokio. Nulis. Jo, šviesus labiau veikia. Ir ką, pasiruošim viską. Ir eisim. Iš šėryklas dėsim tą patį. Ir esmė, kad tam naudojam spombą, kur mūsų spombą. Parodysim žvejam, kad... O čia gal pas irgi. Ainam, parodysim. Šėryklą mėtė. Aš šėryminę šėryklą naudojau. Ai, šėryminę? Jo. Atsiprašau, netai pasakiau. Vakar mes su spombą pamėtėm, bet mes davėm kukurūzo, nes iš šeryklos jis iškrenta. Tai tiesiai kukurūzo galiu parodyti, kas yra spomba, gal ne visi žinu. Tuo atėjau. Štai kibimas pas Marių. Ovo. Yra. Karšiencas. Ai, kažkur jėjas buvo. Nu jie? Ne, turiu. Buvo jie. Aš skubu jums į pagalbą. Imsiu drugelių gaudytojų. Graičto galvą. Drugelių gaudymo įrankį. Kaip mato.
matom, viską darome teisingai. Tai čia va, prie to krūmo. O, Simai. Labas, Simai. Jeigu gali nuleisti. O, parsikrausto vienas. Va. Žodžiu. Geras, va. Arba su kliuviniu einu, arba geras. Mes jums, žinokit, pašarė, mes duodam čia jauko, pas jūs jaukas ateina. Viską apgalvojat, su patirtėjim. Aš su valu, žiūrėk, aš kokiu einu. Tai su šitų. Tai yra, jeigu ta žuvis yra. Nebėra. Pikt. O, žiūrėk, dzūkiškas tandemas, nu tu tai negali be manyje, ne? Kaip tu be manyje, tai aš be tave. O, gražu. Kad mes vienas be kito negalim dzūkai. Šį kartą linkėjimai iš... Lazdėjams. Lazdėjams iš Skirvytės. Iš Skirvytės Lazdėjams, mūsų gimtajam miesteliui. Pakuokitės daiktus, rašykit, patarsim. Ir patarsim ir pasakysim ką ir kaip. Ir bėgam, bėgam mes viskas toliau. Dirbam. Nu, jūs tai mano dėti vyrai, jūs tai šiandien įmanoma. Tai va, ką noriu pasakyti. Oi, kibimas, kibimas. Norėjau pasakyti, bet darysim va šitaip va. Turi? Trūko. Na va, būna ir taip. Ačiū. Bet čia geras buvo. Ir geras dar buvo karštas. Nu, pasakysiu toliau. Kaip gavosi, kad nutrūko. Noriu viešai atsiprašyti va šitos meškerės. Aš ją iš tikrųjų norėjau parduoti. Mivardi bomberis. Jis skirtas labai galingam metodui. Bet... Vat kaip atvažiavom į Skirvytę, taip aš jie esu patenkintas. Iki 150 gramų jis yra, galima perkrauti biškai. Va, kabo 105 gramų šeryklą, jokių problemų. Meta, šauna tiesiog. Ir atstumas visiškai nebaisu. Klipsiukas, va. Pukšt, visada. O kitas dalykas, jeigu norėsit pirkti skambučių, AliExpress'e po 30 centų. Afigenas dalykas. Prisipirko, va, negaila. Ar sulūžti, ar dar kažką, dedi kitą ir viskas faina. Yra šiandien. Oh yeah. Šiandien plakis. Oh yeah. Mano darbas padarytas. Viesčiu visus prie stalo. Prie stalo, prie stalo, prie stalo. Visi viskimi, mili draugai. Pietus vyksta pietus. Kokia? Nu gerai, gerai, Marius, gerus, iškaip jam. Sužadinsim. Negirsim čia jo labai, nes po to, žinai, iš mandrės. Nu kaip, bus totalinė žvejyba. Antro dieną daug geresnė. Gerai, iš kur smagai pasigavo tų žuvų. Kas daugiau, kas mažiau, vis tiek. Laidikai gausi gerai, viskas. Esmė yra tokia, kad duodam jauką, nu bet ir vakar davėm, jis irgi taip pačiai. Nu vakar gal kažkas kitko buvo.
Nu mes į vakarą pradėjom. Nebuvo toks aktyvus. Po biškį vieną kitą pagavom, kaip ir matė žiūrovai. Ne jau vėl apims, ne? Ne. Pomidorai žaliai. Kai pamačiau žalių šių darželį, kad valgės. Neatsilaikėjai. Vaikas buvau. Kada pavalgyt, nusnaust. Edvardai. Ir atsikvai. Ne, normaliai. Normaliai, ne? Nebe, nenoriu. Bet jaučiu namo, kad grįšiu. Pagadus kai bus. Nes tai būna po varžybų. Grįžti išvergęs toks. Varžybose ta įtampa tokia, žinai, varai. Ir tik paskui namie. Įtampa labai ir vargina, iš tikrųjų. Tai vat reikia ir važiuoti į tokius pasisėdėjimus, kur be įtampos. Taip, geriau. Prie namų. Netoli visai namų čia. Netoli namų. Tik tai namai ne mūsų tie. Mas kubas tai geras. Na mums reikia kokio dvi kubo. Kubo. Ir į plotį ir... Va, jeigu pasičia, va, skaityk dar va čia atsidarai. Nu ir va, ir mėguoti galim, ir sėdėti, ir čia viską. Tai būtų gerai, kad ir užsidaryti. Tai čia tu galėjai... Nu, tai ir susidarys, va. Tai čia galėsiu jungti du kubus, va. Tai yra, du kubus. Čia gal ir tai nupirkam. Tikslas yra? Klubą reikia nupirkti, jau. Žiūrėsim savo. Ne, greitai stas atsiras pas. Ir kas kubas gerai? Tas kubas yra gerai, kad man visas sienos yra, va ta turginė, kur ten žiūrėjom, tai ne tokia blėma, priekio nėra. Normaliai sienos nuvėjo nuo Lietuvos, jeigu ką. Turginė tai nuo Lietuvos irgi būtų, bet ne. Reikėtų šoną vieną kažkaip kovoti uždaryti. Kažkas sujūdina mano filmą. Nu ką, Edvardai, neleidžia net papietaut normaliai, ne? Karšis po karšio. Bet vat, matai, jau ko padavėm ir vėl eina. Laktam su iešmais. Jo, va, geriai skanu, žinokit. Gerai, va, tas stalas tavo. Bet ne šiandien. Rytoj gal kokiam. Ne šiandien, va, kaip pavairavo. Jo. Daug žodžių yra. Tave iš... Čia tau reikia kelti. Vėl atsienais. Mums trūksta dar karpio. O, būtų įdomu traukimas. Bet mūsų geras. Arba turi jėgos labai. Įstų geras. Nu, Mariau. Eisi praktikuotis ant plakių. Viskas gerai. Klaida, kuri nevyko tragedija. Kuri ne. Šaunu. Gerulį, ne? Gražus. Gražus. Gražus karšiokai. Ačiū už dėmesį. Ačiū valgyti toliau. Valgom toliau. Viniojom kartu. Arba žiūrėk, gal aš išėjau, palauk. Nebėjote mane? Pavadėlis aukščiau ima. Na, tai sakė, kiesni pavadėlis. Naima, ne? Jo.
Palauk, dabar pabandyk pažiūrėti, kur čia eina. Po manim ar kaip? Pusė žino. Ar viršum? Palauk, palauk, gerai. Leid, žemyn. Visiškai. O, o. Pro petelnė. O, petelnė. O pavadėlis kažkuo pas Mario įdomu. Žiauri ilgas. Žiauri ilgas? Yes! Tankai va matai. Va čia jau jau. Va čia tai. Ai, ką, dydžiai gerai. Čia tai dydžiai. Atsargiai, tu virgelį paėsti. Na, va, čia gana kurti. Va čia tai dydis. O, o kokia burnikė. Kokia burnikė. Kas čia buvo? Kas buvo? Palauk. Nutrūko. Kas nutrūko? Pavadyti nutrūko. Va, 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 turi. Gerai, susirišiu. Tarki ištraukti. Nu. Ui, tu bandaurą. Tik mes čia neplekšt, net važiavom žvejoti. Aš dar turiu. Yra? Aha. Kur yra tas? Dar žiūrėk. Bet nedidelis. Trauk iš graip. Ai, negi nedidelis. Jo, šeriklą ištrauk. Nu, šeriklą tai nedidelis. Nu. Šitą kilą jau visi. Reiks ilginti pavadėlį. Čia, aš ant trumpą gaudau. Bet gyveno toliau. Pyksta, pyksta, pyksta. Kartą karšis. Opa, para. Pyksta. Burna su. Jis nori būti piktas. Gerolis. Dienos karšis. Ne. Nu būna ir šitie. Gavosi kadras. Pasakysiu dzūkiškai. Ir šitie būna, na. Paim ar nueina? Nelipti kur šlapia, supratai. Op. Op. Pasiliečia atvažiuoja. O. Koks gražus. Nelipti kur šlapia, tai parantų vėlių. Tai čia tai galima laikyti. O, karšiu. Papas. Nu. Permesim biškį rėmų. Reikėjo tuk burną į burną. Gražiau bus. Pasimulinkim rankas. Tai va. Pakeičiau pavadį ilgesnį. Pas mane trumpesnis. Tu kaip mano pasidaryk kažką tokio, ne? Pas mane iki nuo rankas iki rankos. Aik tu. Yra, yra, trau. Mes einam pasiimą. Karšis. Karšis? Padėkit, Doncija. Padėkit, kelbėkit. Padėk, nes du, dupletas. O! Parodykit, dėl ko čia visi turėjom subėgti. Bet jūs neklausėt, ar karšis? Jezus, man. O, šito pavadį pailgino. Va čia va karšis eina. Virgio, kokį padarėjai pavadį ilgio? Kažkur metrą 20. Metras 20, ne? Pailginau. Kokio storio pavadys? 14. 14, tai plonas gan. Pas mane karšinis 16. Tik kabliukas 14. Kel dabar ir viršų, kel. Eik tu geras. Jo. Oi, koks geras. Op,
pagal vyrą ir žuvis, o pareina jinai kaip gražiai. Pšu, matė kaip netelpuojam. O va, šis netelpa. Jau Donatai galvojau duosiu tau. Jau žuvį galvojau duosiu. Iš to pačio žuvies, ne? Žiauriai jau. Ačiū tau, kad tu atėjai. Ačiū tau, kad tavo pagalba. Ačiū tau, kad tu esi. Jei ne Doncija būt neatėjęs, tai tu karšį matytum kaip savo ausį. Koks linksmas tas klubelis. PVS. Žiauriai didelis. Va, nu kaip tau talpyti. Bet kaip ne, įstringai, kad aik perėjo kiaurai. Kiaurai prašovė. Kirk ir tada ištrauksi, kad nepriešikėm tas lupas. Sakai. Nu gerai, aš kabliuką nukasiu. Jo, ir išim viskas. Nu pakelk truputį. Parodyk šitą grovosį. Jo, sekundė. Ir aš bėgu, nes matau Doncija lupą. Tai? Simas gerą įkalė iš tikrųjų. Simo tai geras buvo žiūrėjus. Gerolis. Plakis. Aba. Plakenzo. Gerbiami žiūrovai, kaip atsimenat, paskembėm pradžioj filmo kaip po varžybas tokias kaip ir, kad mes dalyvaujam visi trysia draugiškai keturiese, penkiese, šešiese. Dabar jau penkiese draugiškai varžybaujam ir trys laimėja netvarko nieko, o trys, kurie mažiausiai pagauna, taip gaunasi, kad sutvarko aplinką ir su savo automobiliu veža šiukšlės. Bet mes biškį pakeitėm, kaip ką iš tikrųjų visi pasitarė ir nusprendėm, kad pas mus ko nėra. Pralaimėjusių. Pralaimėjusių nėra. Visi laimėjom. Pas mus yra klubas ir esmė visi ne to, kad... Visi bėgom, darėm. Ne to, kad dabar visi laimėjom ir visi nieko netvarkysim. O esmė, kad visi bendrom jėgom nusprendėm viską susitvarkyti gražiai ir... Paspausim vienas kitam rankas iš nuostabiai praleistą laiką, nes iš tikrųjų daug pagavom karšių, iš tikrųjų man tai nereali žvejima. Tai jo, iš šokių buvo, nieko nesakysim vakar naktį, iš šokių buvo, viską buvo. Kas nutinka skirvytė, tas ir lieka skirvytė. Va, teisingai. Tik dalis bus jums parodyti, tai yra dalių matė. Čia yra labai smagus dalykas, kad naktį nekimba ir naktį galima, kaip sakoma, prisėsti. Prie stalo pasišnekučiuoti visokiam temam. Arba padainuoti, arba pašokti. Ir ką, mes lenkiam tvarkytis ir... Jo, viskas buvo papasakota. Taip. Nu. Nieko nereikia, tai... Viskas bus parodyta. Jo. Kas, kaip, ant ko.